Labadiena, gerbimi dešimtokai. Šiandien įsiaiškinsime, kaip daryti uždavinį. Tai turime pirmą uždavinį. Ir kai mes įspręsime. Atsiveriam programą online internete. Įsidedame programos aprašymą. Toliau. Mums reikia kintamų, reiškia formulė, mes žinome, kad bus formulė A, B, C, D, E, F. A, B, C, D, E, F, kintamieji. A, B, C, D, E ir F. F. Formulė mūsų bus tokia, kad mes visas dienas turim sudėti, F rezultatų išvesti. Ir dabar skaičiavimą turim sudėti visas savaitės dienas, tai vartotojai suvės, tai mes A plus B plus C plus D plus E, čia savaitės dienos, dauginti iš 45 minučių. Nu ir va, mes čia viską susidedame. Ir dar mes pakopijuojame daugiau eilučių. D ir E. D ir E bus. Ir E. Išvedimui į ekraną, kad mums išvestų rezultatą, F bus. F. Dabar įveskite pirmadienio pamokas, įveskite pirmadienio dienio pamokas. Įveskite antradienio pamokas. Įveskite trečiadienio pamokas. Įveskite ketvirtadienio pamokas. Įveskite penktadienio pamokas. Čia pakeisdami, ne? Antradienis. Trečiadienio. Trečiadienio. Nelietuviškai rašau, primenu. Nes dar mes nepraėjome, kad rodytų lietuviškas raidės, kaip tai daroma. Ir penktadienio pamokas. Penktadienio pamokas. Pamokas. Nu va, tai mes dabar viską turime, tai dabar pasižiūrime, kaip ta programa dirba. Kaip programa dirba, pagrindinė funkcija, čia viskas turime, tai visos dienos sudėtos, nu ir pažiūrime, kaip jinai dirbtų. Įveskime pirmadienio pamokas, 5 pamokos, antradienį 4 pamokos, trečiadienį 7 pamokos, ketvirtadienį mes turime 7 pamokas ir penktadienį turime 5 pamokas. Rezultatas, va tiek nuo yra minučių per visas tas dienas. Taigi ačiū, kad žiūrėjote, iki kitų kartų.